daug žodžių nenaudoja, bet pasako tikrai tiksliai viską. Pirmasis raundas. Prasideda pirmasis raundas. Priežastis, dėl ko didžioji dauguma žmonių šiandien susirinko. Ir girdime, kas skanduojama dabar Kauno sporto halėje. Čia mindė. Aštriai norėjo suatakuoti Dirgstys, tačiau manau, kad Narausko tokiais dalykais nenustebins. Jo, per daug patirties turi Mindaugas, kad tokiais dalykais išgadinti jo. Čia prie ringo virvių prispaudė Narauską Dirgstys, dar spėjo pasikalbėti. Provokos, tikrai bandys provokuoti savo varžovą Dominikas. Čia dešinę iš toli. Pademonstravo, kad gali pasiekti Dominikas Dirgstys. Bet labai surizikavo tai darydamas. Kol kas Dirgstys kiekvienoje savo atakoje ganėtinai daug rizikos prisijama. Nesprogsta Narauskas. Protingai. Elgesi leidžia išsišaudyti Dirgščiui, o po to galbūt pasijungs ir pats Narauskas. Štai čia. Čia labai galinga ataka iš Narausko. Priekinė Dirgstys ir ringo kampe. Veiksmas. Čia Saulius Šeškevičius užsibūti tikrai neleis. Klinčia. Ganėtinai ramėja abu kovotojai jaučiasi. Pasitiki savo strategijom, savo jėgom. Priekinė ranka, Dirgstys. Narausko atsakymas. Čia parverčiamas dabar Narauskas. Svarbu gera nuotaika. Ringe. Abu kol kas šypsos. Čia Saulius Šeškevičius perspėja greičiausiai apie tai, ko prašė. Švarios ir gražios kovos. Dirgščio spyris. Narauskas pasitinka. Vis dažniau ir taikliau pasitikinėja Mindaugas. Priekinė ranka, Mindaugas Narauskas tiksliai. Čia dar vienas tiksliai smūgis. Suspyrės ir pataiko Dirgstys dešinę kelias. Ir kelių pagavo. Prieš pat renginį kalbėjau su juo, sako, kelias mano yra paruoštas ir labai taiklus. Tačiau žinome, ką ir Narauskas gali padaryti keliu. Spyrės nuo Dirgščio. Čia galbūt pasikarščiavo dabar Dominikas Dirgstys ir baigtas pirmasis raundas. Įtampa tvyroja ore. Vadimo Gridėjevo patarimas Dominikui Dirgščiui po atakos nepasilikti svečiuose pas Narauską. Taip, apie tai ką ir kalbėjome, kad per daug drąsiai Dominikas Dirgstys keliauja į priekį. Nu, paprasčiausiai nepratęs, kad po savo kombinacijos, po savo išpolio, kad priešininkas kažkom atsakytų. O Mindaugas tuom gyvena ir kvepoja, jis tai darės tikrai ne vieną kartą varžybose ir kelis tūkstančius kartų treniruotėse atidirbęs. Vėl Dominikas Dirgstys drąsiai į priekį. Pataikė su kairė ranka. Iš
Keičia judėjimo kryptį Narauskas. Kol kas daug atsargesnis Dominikas antro raundo pradžioje. Neblogas smūgis į korpusą buvo iš Mindaugo Narausko. Tačiau gynyboje daug atsargesnis ir Narauskas. Pasižiūrėkime, kaip jis dabar užsidenginėja kiekvieną dirgščio ataką. Ir dirgščio treneris prašo kelio. Čia du apatiniai, atsako Narauskas, jis spyris į koją. Priekinė ranka, Narauskas, kelis nuo dirgščio. Čia labai pavojingi tokie apsikeitimai smūgiais. Na, dirba, bando atidaužyti tą priekinę koją Mindaugas Narauskas ir... Tačiau vienintelis blogas dalykas, kurį dabar matau, tai yra, kaip sunkiai Mindaugas Narauskas kvepuoja antrajame raunde. Taip, pastebėjau ir aš šitą dalyką. Nu, įdomu, svorio kaip ir nereikėjo mesti besiruošiant varžybą. Bet, nu... Kelis ir toliau, Dominikas Dirgstys bando pataikyti rankomis. Narauskas smūgis. Čia atsako Dirgstys ir čia tas kelis labai pavojingas, netgi tuomet, kada Narauskas blokuoja smūgį, jisai tikrai pajaučia, ką dirba Dirgstys. Apretėjo, tačiau kombinacijos iš Narausko. Dominikas Dirgstys daro tai, apie ką ir buvo kalbama. Čia bus ištvermės egzaminas. Pačiam Narauskui. Taip, ir diskusijose su žmonėm apie šitą kovą būtent apie tai ir kalbėjau. Ar Mindaugas sugebės taupyti savo energiją kokybiškai? Nes jeigu ne, tai Dominikas tiesiog darys tai ir jis gali tai daryti ne 3 ir ne 4 ir ne 5 raundus. Nustūmė į ringo virves Dirgstys Narauską. O bandė Narauską sugrįžti. Bandė užtaisyti smūgį Dominikas Dirgstys. Bet pavyko geriau Narauskui užtaisyti kontrataką. Pro šalį Narauskas. Baigtas antrasis raundas. Ir matome, turime po 2 raundų lygiąsias, tai reiškia, kad mes keliausime į lemiamą raundą. Žiūrint į antrąjį raundą, Mindaugas Narauskas turi sukaupti paskutinės savo jėgas ir atiduoti viską šiame raunde, jeigu jis nori laimėti. Čia apsikabina prieš trečiąjį raundą kovotojai, kad ir kiek buvo prikalbėta, prisakyta, apsižodžiuota, tačiau ringe viskas pasikeičia. Čia pagarba yra labai svarbus dalykas. Spaudžia Dirgstys, iš ringo kampo pasitraukė Narauskas, kelis. Šypsosi toliau Mindaugas Narauskas, šypsosi Dominikas Dirgstys. O Šeškevičius nesiruošė teisėjas šypsotis. Narauskas dešinė kabina. Štai ką jam reikia daryti. Reikia sumažinti atstumą ir tiesiog tokią kovą ir padaryti. Nes distancijoje akivaizdžia persvarą turi Dominikas. Tiksliai Dirgstys, klinčas. Viena minutė trečiojo raundo jau prabėgo. Spyris nepasiekė Dominikas Dirgstys. Mindaugas Narauskas ginasi. Vėl prie ringo virvių veiksmą Saulius Šeškevičius. Perspėja abu. Bet net negalvotų.
Užsiimti nešvariai žaidimais. Kelis į korpusą. Taip, pajautė Mindaugas Narauskas. Čia jo ilgesnė kombinacija. Tačiau labai labai sulėtėjo Mindaugas Narauskas. Gynyboje rankos netgi nekyla. Dominykas Dirgstys yra tas žmogus, kuris tikrai gali pasinaudoti tokiamis progomis. Mindaugas Narauskas pabandė pasitikti Dominyką Dirgstį. Taip, ir tiesiog kombinacijų kiekis į vieną Mindaugo Narausko išpolį Dominykas atsako dviejais. Ta prasme. Ir lieka tik minutė. Pro šalį Narauskas ir čia yra pajuto matyt Dominykas. Pajuto tą smūgį ir tęsia Mindaugas Narauskas išpolį. Štai apie ką mes kalbam. Wow! Wow! Kas Marija darosi? Wow! Žmonės baigė išprotėti. Wow! Visi stovi ant kojų, laukia galo šitos kovos ir dar toliau tęsia Mindaugas. 20 sekundžių. Užsikūrė Mindaugas Narauskas ir tai yra visiškai suprantama, visa halė su juo. Būtent dėl tos priežasties šita salė yra pilnutėlė. Visi stovi ant kojų. Ir dar kartelį krenta. Pusiausvėros neišlaikas. Dominykas Dirgstys. Kova baigta ir Mindaugas Narauskas laimėjęs trečiąjį raundą išplėšė čia pergalę. Tai taip gali kova staigiai pasikeisti. Atrodo, Dominykui Dirgščiui trūko 40 sekundžių ir jis būtų laimėjęs šią kovą. Vienas sprogimas Mindaugo Narausko pakeitė visą eigą, su kuria galbūt jau buvo netgi susitaikęs pats Dominykas Dirgstys. Ir čia užklupo netikėtai Narauskas. Taigi laukime teisėjų verdiktų, tačiau greičiausiai abejojančių nėra. Trečias raundas laimėtas Mindaugo Narausko. Va, tokiom akimirkom ir džiaugiuosi gavęs galimybę komentuoti tokioj organizacijoj ir stebėti tokius dalykus. UTMA Main Event nugalėtojas. Mėlynasis kampas Mindaugas. Mindaugas Narauskas skelbiamas šios kovos laimėtoju, o Dominykui Dirgščiui galim pasakyti sveikas atvykęs į džiungles, kur dėl karūnos reikia pakovoti. Gym Plus sporto klubų tinklo vadovas. Bet vis tiek didžiausia pagarba yra pareikšta Dominykui Dirgščiui. Vėlgi sakau, vienas momentas kovoje lėmė jos pabaigą ir žiūrint į tai, koks jis yra jaunas ir kokį potencialą turi. Ir čia Mindaugas Narauskas savo patirties stalčių tiesiog atidarė ir pasinaudojo to, ko yra išmokytas ir užgrūdintas. Mindaugai, Kauno sporto